Vaidas. Vėl Vaidas ir karo slogutis šiam karo kambarį. Algis The Accountant. The Accountant. Mes su Vaidu prieš tai kalbėjome apie filmą, kuriame vaidina Aflikas ir tą gražutę aktorį, kuris pavardę aš pamiršau. Dabar tu googlinsi. Kol tu googlinsi, aš tai priminsiu. Pasisveikink pirmai su žmogais. Sveiki visi. Su mūsų Ačiū, rėmėjais. Kad mus prenumeruojat. Jo, aš norėjau pradėti nuo kas blogesnio, bet gal netgi tave ne tik atkopijuosiu, bet tu turi savo tos rentus ir psichozės. Taip. Važiuodamas čia, kaip tik vyko tos pratybos, civilinės saugos, kur tikrinama gyventojų įspėjimo sistema ir turėjo veikti sirenus ir turėjo ateiti žinutės. Tai žinutės ateina dažniausiai... Na, bent jau šeimoje, tai bent pas vieną tikrai ateina. Iš kartą atėjo pas visus, žinutės normaliai. Sirenos, tuo metu buvau naujamiestyje, išvažinėjau iš Vivulskio gatvės ir per tą laiką niekur negirdėjau sirenos. Žinau, kad kituose Vilniaus taškuose sirenos kaukė, kur stipriau, kai kur silpniau. Ir, na, pagalvojau iš tikrųjų tokią dalyką. Antri karo metai ir iki šiol pas mus dar leidžiama tokiem dalykam vykti, kad kažkur tai nekaukia, kas turėtų būti. Tai čia nėra blogiausias dalykas, nes ateina žinutės. Bet kas yra žinutės ir kas yra tie, kurie išgirsta arba tie, kurie iš anksto žino, nes šitas buvo anonsuojamas dalykas. Daugiau mažiau vis tiek žmonės nuo, tarkim, 50 ir jaunesni, jie vis tiek naudojasi internetu, jie gali pasitikrinti tą tinklapį LT72LT, įsijungti į radiją, televiziją, kai pamato žinutę arba tinklapį tą, ar tą kitą atsidaryti, ne problema. Bet nu, vis tiek, pripažinkime, yra tas dalykas, kad nu, tikrai yra tų žmonių, kurie nesinaudoja tiek išmaniaisiais telefonais, tiek... neina, nenaršo internete, kad nežino Putinas. To. Taip. Gali būti Putinas, gali būti ne Putinas, gali būti tiesiog pensininkas, nu, bet taip, tai yra natūralu, yra tiesiog neturi galimybių arba neturi noro, neturi žinių, neturi gebėjimo. Galima ant to pykti, bet tai yra realybė ir tie žmonės nebus tiesiog informuoti, jeigu jie netyčia kažko tai nesužinos. Ir vienintelis būdas kažką tai sužinoti, tai yra per kelis kanalus eiti. Taip, vienas iš kanalų yra garsinis, tai yra sirena. Ir ta sirena, jeigu jos negirdit, nežinai, kas vyksta, ir tu tiesiog tai neinformuotas tą akimirką ir daug dėvė paskui kaip nors sužinai. Bet problema yra tai, kad šitas dalykas iš metų metus kartojasi, dabar jau sakau, antri karo metai, tu bus treti karo metai, ir vienintelis dalykas, ką kiekvieną kartą, kai nesuveikia sirenos kažkur, tai ką girdžiu, kas mane žiauriai biesina apskritai gyvenime, jeigu vienas dalykas, kas mane gyvenime biesina, tai yra generiniai pasiteisinimai. Tai yra ne konkretus kažkoks atsakymas į konkrečią problemą, ir žiūrėkit, yra konkreti problema, buvo prieš metus, kaip jūs ją išsprendėte, ačiū labai, kad atkreipėte dėmesį, mes šitą problemą pasižiūrėsime, tikrai atkreipsime dėmesį, išspręsime po metų, grįžtam prie to paties klausimo, girdime, ką, ne šitą atsakymą, ko aš iš pradžių negirdėjau, bet girdime generinį pasiteisimą. Na, mes stengiamės, na, mes bandysime, ieškosime būdų, mes stengiamės, norime užtikrinti, kad visi gyventojai būtų. Galbūt negirdėjo žmonės, nes buvo užsidarę langas. Aš atsidariau automobilio langą, nieko nesigirdi. Tai yra naujamiesis, tai yra tikrai didelė zona, kur daug gyventojų gyvena. Okei, dauguma tų gyventojų gali būti ir jaunesni, kurie tikrai tą žinutę gaus savo telefone, kurie tikrai atsidarys tinklapį, kurie visą informaciją sužinos, arba jiems net nerūpės. Bet tikrai bus tų žmonių, ir čia nebus, aš nežinau, koks tas procentas tų žmonių bus, kurie viso to, su tos informacijos negaus, negirdės, ir vienintelį, ką jie girdės, yra sumauta generinį pasiteisinimą. Ir aš negaliu pakęsti, aš negaliu to toleruoti, ir aš norėčiau, kad būtų atvirkščiai, kad geriau būtų per daug tos informacijos, kad mus būtų užbombinta, ne gazdintų, bet užbombinta informacija, kad mums būtų veiktų galvose iš karto algoritmas. Aha, aš išgirstu sireną, įsijungiu radio imtuvą ar televizorių įsijungiu, ir tiesiog man vat, eina per vieną ausį į kitą ausį informaciją, visą tai tiesiog automatiniu būdu aš darau, jeigu lyja lietus, išsitraukiu skėtį ir einu, ir lyja, manęs nelyja, viskas yra gerai. O nelakstau kaip šlapia višta ir nežinau, ką daryti, nes, oh my god, lietaus lašiukai krenta iš dangaus, ką čia man dabar daryti, o kitam Vilniaus gale nelyja ir žmonės sako, pas mus tai nelyja. Taip, tie patys žmonės irgi taip pat sako, aš tai gavau žinutę, aš tai girdėjau sireną. Nu gerai, kad tu gavai, gerai, kad tu gavai žinutę, bet kiti negavo. Aš noriu, kad 100% būtų, aš noriu, kad va, toks fokusas būtų šalies, kuri save drąsiai vadina pafrontės valstybę ir panašiai, kuri turi Astravą šalia ir taip toliau.
Ir aš manau, kad tai yra netoleruotina. Bet, nu, čia yra minimetas psichozė. Sorry. Girdėjome mini rantą bei psichozę. Šiaip tu visiškai teisus, tik aš tu dar pagadinsiu nuotaiką labiau, yra dar baisesnis generinis, ne tai, kad pasiteisinimas, o iš vis, net nežinau kas, tokiais atvejais kartais sako, Vaidai, tu nėra didesnių problemų? Ai, jo, jo. Galiu, aš štai galiu tikrai užmušti. Tai čia yra kaip eskalacijos laipteliai, čia yra durnumo laipteliai, žinai, į Velniopį pragarą. Čia dar kažkas yra tame iš redukcijos į absurdą. Tai va, Anna Kendrick. Anna Kendrick vaidina tam filmą, jinai tokia labai mėla yra. Ir jeigu kas nors iš jūsų matė antrą accountantą, kuris liktai jau išėjęs, ir jeigu jūs manot, parašykite komentarį, ar jis geras, ar verta, ir taip toliau. Mhm. Pirma, tai labai rekomenduoju. Gerai, Vaidai. Aptarsim, tada... taip, filmus. Gerai, kas blogesnio? Tiesa, prieš pradedant. Žinai, tos sirenos, kokiu būdu jos veikia? Nu, kokio? Nu, mat, ten nežiukas suka ratą. Jo, bet ten labai įdomus kinetiškai akustinis momentas. Ten du tokie ratai sukasi vienas priešais kitą ir jie suskilutėm. Kai vaikystai buvo žaislas Jula. Ir tu jis sukiris turbūt jau. Ačiū Dievo, neturėjau. Ir kai jie labai greit sukasi, tada atsiranda tas... Atsiranda garsas. Mhm. Ir dėl to, nes inercija, tas garsas pičas jau kyla greitai ant apsikom. Aš žinau, kad šitos sirenos turėjo investicijų būti Vilniuje, turėjo investicijų visoje Lietuvoje ir turėjo jos būti keičiamos. Buvo laikai, kai Vilniuje 27 sirenos turėjo būti iš jų veikia 3. Nežinau iš tikrųjų, kokia situacija yra dabar, bet vat, jeigu aš negirdžiu vienam Vilniaus taške, kuriam turėčiau girdėti, nu, mano manimo yra problema. Nu, mergutė tai yra problema, nusišypso, kiek tu nori kartu, bet ta problema egzistuoja, aš nenoriu, kad šita problema iš viso būtų, kad aš apie tai tiesiog galvočiau ir antinčiau psichozę. Apsiučiai. Vaidai, aš, kadangi mes anksčiau tik rusenom, dabar anglėjom, tai aš tau anglišką pasakysiu konstrukciją. Negalėčiau sutikti labiau. Mhm. Gerai. Gerai, kas blogesnio? Nu, tai gerai. Čia nes vis tiek optimistų kalbės. Visai baigiant apie sirenas. Aš girdėjau istoriją, nežinau, kiek yra tikra, bet aš girdėjau istoriją apie jūreivį, čia dar su vietmečiu, kuris kentėjo nuo vagių, nuo ilgapirščio, atsiprašau, savo būte, ir jis kažkaip iš laivo ar tai pavogė, ar pasiskolino laivinę sireną, kuri, žinia, yra labai garsi, ir įmontavo savo būte kaip spastus. Ir anot šaltinių, kurie pasakoja tą istoriją, atėjo ilgapirščiai, ar vienas jų išgirdęs tą sireną mirė vietoje. Šiaip faina, jeigu tai būtų buvusi tiesa. Taip, klausom. Štai tokiamis istorijomis pradedame savo laidą. Kas blogesnio premjerė, atsiprašau, Algi. Gal pradėkime nuo blogų naujienų iš Ukrainos. Mhm. Nu, ne tiek iš Ukrainos, tie, kas susiję apskritai su Ukraina, su ateitimi, artimiausiai ateitimi, nuo toliau ateitimi. Daugelis tikriausiai girdėjo šitą žinią, kad Europos Sąjunga nespės, arba apskritai Europos valstybės, tiksliau Europos valstybių gamintojai nespės gyveninti to pažado iki 24 metų kovo perduoti Ukrainai, kai buvo įsipareigoję, pasižadėję ir numanę ir kokį nori žodį čia gali vartoti. Taip. 1 milijoną sviedinių. 1 milijonas sviedinių atrodo, nežinau, daug ar mažai kažkam tai, bet ukrainiečių sąnaudos gali siekti 100 000 per mėnesį. Tai čia yra nu, tie minimalūs realiai poreikiai, intensyvaus, bent jau kontrpuolimo metu per visą fronto liniją, aišku, vienur yra daugiau, kitur mažiau, pagal poreikį, čia nėra taip, kad kažkoks tai būtų limitas uždėtas va, tam konkrečiai mėnesiui, realiai matyti būna ir daugiau, bet kitur tenka tuos žaudmenis konservuoti, saugoti, nes nu, šiandien išaudys, rytoj neliks tiesiog tikimo linijos, taip nespės sutvarkyti, tai buvo įsipareigojimas 1 milijoną perduoti Ukrainai, to nebus padaryta matyt, nes 100 000, kartais būna gali 300 000, gali būti poreikis toksai, tai iki šiol iš visų Europos valstybių 300 000 yra perduoti, tai nėra daug, tai nėra didelis skaičius. Ir tai yra perduota iš atsargų, reikia nepamiršti. Dabar, ką aš esu manęs jau ne vienoje laidoje, apskritai mes turėsime tą vat, būtent gepą, tą tarpą, kai bus poreikis didžiulis ir kažkada ateityje bus užsisukusios gamybos linijos taip, kad jos sugebės pagaminti pagal dabar esantį poreikį, tą įsivaizduojamą maksimalą, tokiam amerikiečiai sako, kad mes per mėnesį 25 metais pagaminsim 100 000 sviedinių per mėnesį. Tai jau vien amerikiečiai teoriškai galėtų patenkinti Ukrainos poreikius. Aišku, jie ten ir savo atstatymui visą kitą, bet čia vat, būtent tas dalykas ir yra. Atstatymui pirmiausiai savo skiri ir iš šitos gamybos, kas Europoje eina, iš to 1 milijono užsibriešto tikslo,
ką vėlgi oficialiai pripažįstama, iki 40% yra eksportuojama trečiąsias šalis. Nu, Ukraina teoriškai yra trečioji šalis, bet realiai nueina ten, kur yra pasiūlomi pinigai didesni, nes tos šalis irgi savų poreikių matyt turi. Jos irgi mato, kaip kariai yra naudojami svediniai, jiems reikia turėti didesnės atsargas, jos turi galimybių įsigyti, jos turi galimybių didesnę kainą įsigyti, ar tai būtų ta pati Saudo Arabija, nesvarbu, visiškai ar tai būtų Indija, nesvarbu, bet nukeliauja svediniai į kitas valstybės, kurios arba negali pasigaminti, arba gali pasigaminti, Indija gali pasigaminti, bet tarkime kokybiškesnių, arba tiesiog didesnių atsargų reikia turėti tokiai dideliai valstybei ir panašiai. Ir mes turime tą situaciją, kai būtent tasai tarpas per šituos artimiausius metus dabar jau tampa labai akivaizdus. Per visą šitą vasarą, kiek yra iššaudyta ir kiek, koks yra poreikis dabar šiuo metu rudenį, žiemą ir pavasarį. Kas žino, kas bus pavasarį, tai bus dar naujas kontrpuolimo etapas, ar reikės stabdyti rusus masinę artilerijos ataką, ar tai bus poreikis tų ypač išmaniųjų svedinių, Excalibur svedinių, kurių didesnis nuotolis, didesnis taiklumas. Juos pagaminti dar brangiau kainuoja, dar ilgiau užtrunka. Ir turint omeny šitą tarpą, yra ta didelė problema, kai vat, nesilaikoma šitų pažadų. Amerikiečiai dabar gamina apie 28-30 tūkstančių per mėnesį. Tai yra daug palyginus nuo to, ką jie turėjo pradžioj karo, šito atviro karo, kur ten buvo 14 tūkstančių ir tada reikėjo, aišku, žvejoti iš viso pasaulio, iš Pietų Korejos, Pakistano, kur tik tai pavykdavo. Ir čia nesibaigė blogos naujienos, nes ir iš to 20 milijardo paketo, kurimo European Peace Fund, kuris dabar naudojamas kompensuojama mechanizmui, kai iš savo atsargų Europos šalis atiduoda Ukrainoje, reikia kompensuoti tas atsargas, užsakymai iš tų pinigų, kelia atsargom vėl užpildyti, kai kas nesąžiningai naudoja, tam paminam tą Estijos atvejį, kur Estijai išputė kainą ir atrodė ir tam propagandiniam fronte daug geriau negu iš tikrųjų yra pagal savo tą atkuriamą vertę, kad jų realiai kaina, tarkime, perduoto pajėgumo yra mažesnė, negu jie pasako, kad štai tokia mūsų dabar vertė, mes už tiek perdavėme municijos arba ginkluotės Ukrainai, dabar mums reikia vat, iš to fondo pasimti pinigėlių. Buvo čia visokių susidūrimų, vertinimų. Čia pačioje pradžioje ką? Čia pačioje jo pradžioje buvo, nu, išlindo tas pernai metų, jeigu neklystų vasarą ar panašiai. Tai bet kuriuo atveju šitas 20 milijardų dolerių eurų fondas, jisai vėl stringa, ne tik tai dėl tokių šalių kaip Vengrija, nes ten norima skaidyti 5 milijardų paketus kasmetinius, Vengrai blokuoja ten dėl įvairių savo priežasčių, tiek formalių, tiek orbaniškų priežasčių. Bet yra ta pati Vokietija, kuri nenori įsipareigoti per daug, nes jai vėlgi reikia pačiai atstatyti savo karinės pajėgas, reikia sukaupti atsargas, kurių visiškai neturi, ten savaitį karo turi ir panašiai. Tai visas šitas milžiniškas poreikis ir minimali ir vis dar tukinėjanti pasiūla reiškia, kad Ukrainai per artimiausius mėnesius bus labai labai striuka, nes jie labai daug ką išnaudojo, jie dabar jau turi labai konservuoti šaudmenis. O poreikis naudoti tuos šaudmenis niekur nedingsta, turint omeny Rusijos tik tai sukurta fronto linija, tiek jos veiksmus fronte, į ką reikia reaguoti ir vienintelis, ne vienintelis, okay, mes prie to prieisim ne vienintelis efektyvus būdas, bet vienas iš efektyviausių būdų, kas buvo nuo 14 metų akivaizdu, kas buvo prieš 100 metų akivaizdu, tai vis dar yra artilerija, kuri sukelia didžioją dalį nuostolių. Ir aišku, visi tie artilerijos vidinių išvagoti mūšių laukai, tai yra vienas geriausių įrodymų. Tai mes man tiek, kiek yra nepataikyta, bet kiek yra pataikoma, that's what it counts. Nepamirškim, skeveldrų. Skeveldrų, žinoma, taip, tai čia yra ir pėsninkai, ir šarvuotojai technika nuo to gali kentėti. Lietuva šituo atžvilgiu irgi, nu, tam tikrą prasme neatsilieka, nes mes, kiek mes esame perdavę savo 155 mm sviedinių ir vis dar šitą paramą tais nedėliais kiekiais, kiek mums leidžia, galimybės eina, bet turint omeny va, to realaus karo pamokas, kai tų svedinių reikia daug daugiau, reikia sukaupti daug didesnių atsargų, mes turėsime minimum 2 batalionus, artilerijos batalionus turiu omeny, tai 40, tarkime, nu, 30-40 haubicų ir joms reikės, žinoma, tų pačių svedinių ir įvairiausių svedinių, tiek pratyboms pirmiausia atsišaudimui, tiek realaus karo atveju, visus tos svedinius padalinti,
Dar yra, aišku, sąjungininkai, kurie savo turės atsargas turėti, bet nu, kiek tu jų beturėtum, karas, bet kuris karas parodo, kad tau reikia jų daugiau. Lietuva, aišku, dabar yra tas nu, oficialus pažadas investuoti per 10 metų daugiau negu 3 milijardus eurų. Atrodo, įspūdinga suma čia, ką aš anksčiau prieš, nežinau, prieš 10 metų, ar galbūt mažiau, pabrėždavau kamui, kad, žiūrėkit, jūs, vat, kai savo statistiką kažkokią tai pateikėt, jūs mėgstate tam procentus BVP naudoti ir panašiai, pateikite realius skaičius, pateikite, kiek per vat, tokį ir tokį laiką išleisti pinigų, atrodys įspūdingiau tą sumą. Dabar iš tikrųjų atrodo įspūdingai, ne? 3 milijardai eurų Lietuvai, nu tai yra daug, viens vidiniams. Vien, tarp, okay, 3 milijardai, ne milijonai? 3 milijardai eurų, 3 milijardai eurų atsargoms. Ok, atsargoms, tai čia yra atsargos ne vien tik tais vidiniai, bet didelė dalimė tai yra tie, tai yra didelė patrodo pinigai, ne? Ir vien tik tai tam. Bet čia yra per 10 metų, padalinam 10 metų iš tų 3 milijardų, negausime tokių labai įspūdingų sumų, bet pakankamai rimtos sumos. Nesigilinsiu dabar, ar čia eina ir infrastruktūra kartu, bet ar vien tik tai į tas pačias vien tik tai konkrečiai atsargas, bet kuriuo atveju šitas veiksmas yra daromas. Bet ar to užteks, nu, čia yra klausimas. Aišku, karo metu atsargos ne tik tai įkvojamos, jos gali būti ir sunaikinamos. Rusija įrodė, kad jinai geba taikytis į tas atsargas. Ir kai visi dabar laukia to jau nu, kruizinių raketų pasirodymų, rusų kalibrų ir panašių, kodėl jis nešaudo, nes kaupia atsargas jų, tikėtina, kad taikysis. Ir dažniausiai, kaip ir minėjau, didžiausias manimas, kad taikysis į kritinę infrastruktūrą, tai yra energetika ir taip toliau. Nebūtinai gali būti, vat, sakau, pakeistas planas, gali taikytis būtent į atsargą, žinant, kad jų ukriniečiai ir taip turi nedaug. O jeigu tos atsargos, jeigu gera analizė padaryta, kur jos yra saugomos ir tuos objektus pataikius ir toms atsargoms detonavus, Ukraina turės dar didesnių problemų, turint vėlgi tą patį omenyje faktą, kad jų negali tiesiog gauti taip, kaip galėjo gauti praėjusį pavasarį, vasarą, tai ko sulaukė anksčiau. Kaip ir viso kito, ar tai būtų artilerija, ar tai būtų tankai, ar oro gynyba. Visa tai, kas buvo galima perduoti, iš esmės yra perduota, visa kita yra pažadų, vizijų, susitarimų lygyje. Na, pavyzdžiui, tos pačios atsargos, kalbant apie sutarimus tarptautinius tiek su Rheinmetall, tiek su Britais, kad bendros kažkokios įmonės, bendra gamykla galėtų būti, kad ukrainiečių Ukroboronprom, tas didžiulė bendrovė konglomeratas galėtų pagaminti užsibrėžtą tikslą, kas buvo šių metų birželį pažadėta, iki 30 tūkstančių sviedinių per mėnesį. NATO kalibro 155 mm, nes tai yra pagrindinis artilerijos kalibras dabar, kalibras Ukrainos kariuomenėje. Ir be visų kitų europiečių paramos, ten kur tokia Bulgarija dar gali 152 mm kalibro dar gaminti, be visų šitų nu, mes nematome labai didelio kažkokio tai proveržio. Aišku, Ukrainos karo pramonėje gaminti kažką tai dabar yra labai sudėtinga, turint omeny, nu, tai, kad vyksta karas. Tai, aišku, nėra pirmas karas, kai karo metu karo pramonė turėtų prisitaikyti ir važiuoti. Nu, Rusijos karo pramonė vienaip, kad tai prisitaikė. Ten sproginėjo, degė sandėliai, kartais dar viso to būna per pastaruosius beveik 2 metus. Bet karo pramonė užsikūrė taip, kad viskas yra pajungta karui ir gamina jie, ir aišku, kitų šaltinių turi, tai Šiaurės Korėja ir panašiai, ir, tarkime, Rusija sugeba pagaminti pati daugiau artilerijos sviedinių negu amerikiečiai. Aišku, jie daugiau jų ir sunaudoja, aišku, jų kokybė yra matyta abejotinės vertės, ir jo labiau Šiaurės Korėjiečių sviediniai galima abejoti jų kokybę. Ir tas jų išeikvojimas bus gerokai didesnis, efektas galbūt bus mažesnis, bet savo vėlgi kiekybė taip pat yra tam tikra kokybė. Ir šitam taške, vat, ką aš atkreipčiau dėmesį, mes vėlgi mes įdomu matyti sužinosime daugiau, bus viešiau šita, bet kas vėlgi įvyko, tai garsioji ketveriukė, kuri buvo fronte, nu, Twitter'e, aišku, žinomi 4 žmonės, kurie pastovi reguliariai važinėjo į Ukrainą, bendrauja su kariais, ekspertais, karininkais ir taip toliau. Muzika, Kuperis? Muzika, Kaufmanas, Francas Stefanas Gadi ir Robas Lee. Mhm.
Tai šitie keturi žmonės, jie vat, kas kelis mėnesius tokius, tokias kelionės daro ir, aišku, daug jie sulaukia kritikos Lietuvoje ir ne tik, jie yra labai pesimistai, kad jie labai niūriai žiūri Ukrainos ateitį. Jie daugeliu atveju, iš tikrųjų, tos jų prognozės, kad yra atsargios ar pesimistinės, jos pasitvirtina. Bet kai juos kritikuoja, kai kuriuos iš jų, kad taip. Jie irgi pūtė tą trijų dienų Kijevo užėmimo dūdą, šitoje vietoje... Aš nepamenu, ar kažkuris iš jų, Kofmanas, jisai, man atrodo, buvo vienintelis, kuris apie tai perspėjo, kad tikrai gali tas būti, bet tas trijų dienų šiaip yra dabar jau mitologizuotas visiškai. Mm-hmm. Kad kažkur kažkas tai pasakė, kad amerikiečiai pasakė. Kad Milis sakė irgi yra. Kad Milis sakė, jo. Nu, tarsi, daug yra tokio nepatvirtinto mitų legenda tapusių šito tokio kalbėjimo apie tas 3 dienas ar 10 dienų. Bet esmė, kai su Kofmanu, kai teko kalbėti kažkada, tai jis sako, visa tai galėjo būti per 3 dienas, jeigu nebūtų įvykę šitų kelių veiksmų, nes kare tu gali suplanuoti ir kare taip atrodo ant popieriaus, iš tikrųjų taip gali įvykti, bet kare tai, ką suplanuoja, dažniausiai planas sugriūna ir rusų planas sugriuvo, bet jisai, kaip žinome, sugriuvo dėl kelių dalykų ir jeigu jie, jų nebūtų buvę, jeigu nebūtų buvę Kijevo apsaugo, jeigu nebūtų tos artilerijos brigados prišaudžiusios. Fair enough. Nesakyčius. Ir būtų labai daug kas kitaip šiandien, bet šiandien yra taip ir jų tas pesimizmas yra paremtas jų pokalbiais su ukrainiečiais. Kaip minėjau, daug kartus pasitvirtino dabar, kas yra vėlgi stampas tų pačių negi ukrainiečių pasakojimais iš fronto, kad jiem taip trūksta šaudmenų, jie tai konservuoja tos šaudmenis ir artilerijos šitas karas yra pats pagrindinis ir jisai toliau bus artimiausius mėnesius pats svarbiausias. Yeah. Ir vienas iš esminių veiksnių bus būtent tas šaudmenų trūkumas arba netrūkumas arba jų gebėjimas panaudoti sėkmingai. Ir jeigu rusai išjungia šitą liniją arba bent jau sugeba smarkiai apdaužyti, tai yra atsargas ukrainiečių, patys turėdami kiekybinę persvarą tiek apskritai bendraja prasme rezervų, tiek artilerijos persvarą. Tai nu, vėlgi mes tada nežinom, kaip keičiasi į kurią pusę paveikslas ir tai, ką paminėjau apie Ukrboronprom, tie patys nori gaminti, tai yra akivaizdi Ukrainos strateginė kryptis. Ne vienerius metus apie tai kalbama, čia toks naratyvas yra apskritai posovietinis toks verkimas. Mes galėtumėm patys kažką gaminti, viską galėtumėm gaminti pigiau, geriau. Neblogiau negu užsienio analogai, bet mes negaunam valstybinių užsakymų, negaunam pinigų, trūksta to, nuo šitą verkimą universaliai galima girdėti pritaikyti tiek Rusijoje, tiek Lietuvoje, tiek Ukrainoje. Tikrai taip. Ir bet kuriuo atveju, dabar šiuo atveju koncentruotis Ukrainoje, tai vėlgi grįžtam prie tų paties Zalužno straipsnio, Zalužno interviu, ką jisai sakė. Čia tas keltą savaičių, kad reikia plėsti pirmiausiai savo karo pramonę, pirmiausia gaminti patiems ir jis aišku kalbėjo ne tik tai apie artilerijos sviedinius, bet ir apie visus kitus dalykus, kai kuriuos dalykus galima ir sekasi gaminti geriau, tai elektroninės kovos priemonės ir aišku tie vadinami FPV, First Personal View dronai. Ir krizinės raketos, nes su krizinėm raketom vėlgi yra kita problema. Dabar Ukrainai, mes jau vėlgi kelios valandos minėjom, kad vis mažiau naudoja skalpų, Storm Shadow, mes daug ko nematome, aišku, nes viešumoje tie smūgiai, kurie sėkmingi, tai tiem sėkmingiams smūgiams laiką galima duoti, primesti dar keletą nesėkmingų smūgų arba tiek, kiek išeikvota raketų, grubiai skaičiuojant per mėnesį gali būti 40 raketų panaudojama. Nuo to laiko, kai yra perduota ukrainiečiam Storm Shadow ir Scalpo, jų yra perduota tikėtina keli šimtai. Taip. Ir mes dažnai pamirštam, kad jeigu jie yra naudojami, tai jų atsargos nu, galiausiai išseks. Buvo skirtingų paskaičiavimų, kada visa tai bus. Ar tai bus 24 metų sausį, jeigu ten labai taupiai naudoja, arba jeigu jie gavo iš tikrųjų daugiau iš kitų valstybių, iš kokios Italijos, tarkime, kas neskelbta, nes kai kurios šalys savo perdumos ginkluotės neskelbė, pavyzdžiui, Suomijai. Bet čia nekalbant apie Storm Shadow, nes, man atrodo, jų neturi. Bet kuriuo atveju tai yra baigtinis resursas, nes tos raketos, kaip minėjau, nekarto nebegaminamos. Taip. Ir jos anksčiau ir vėliau baigsis. Jeigu ne 24 metų sausi, tai 24 metų pabaigoje. Kas tada? Mes turime tą gepą, kur tiesiog nu, viskas nebėra.
nėra ką dar. Tomahawkus perdumačiau šitą mintį, kuri jau yra peršama Twitter'e atsargiai brukama, kad duokite Ukrainai Tomahawkus. Nu, būkim turtingi, bet teisingi, nu, neperduos tikėtino amerikiečiai Tomahawkų, vis dėlto tai yra kitokia, kuris raketa su didesniu nuotoliu, o to nuotolio amerikiečiai nenori, kiek matėm, kiek jie plėšėsi ir kovojo dėl to, kad neperduoti atakamsų, kurių nuotolis yra 10 kartų vos nemažesnis ir maksimalus turiu menį. Mm. Tai tikėtis, kad Tomahawkai bus perduoti, matyt, neverta. Ukraina, aišku, kuria savo kruizines raketas, tai yra, nu, iš esmės, tų pačių senų H-55 pagrindų sovietiniais laikais, kaip Rusai turi tuos pačius kalibrus arba H-101, taip ir ukrainiečiai lygiai tą patį gali daryti. Jie tam tikrą išsaugoja yra potencialą gaminti, bet norint gaminti reikia turėti, aišku, kur gaminti, reikia turėti įrangą, reikia turėti, kuri būtų apsaugota, reikia turėti galimybę masiškai gaminti, nes nu, 40 kruizinių raketų per metus netgi, tai vis tiek yra nedidelis skaičius. Na, Ukrainai. Mm. Ir aišku, dar reikia turėti technologijas, reikia turėti įvairius komponentus, kur Ukraina klausimas, ar gaus, negaus, ar gali tai prioritizuoti. Visa tai yra Ukrainos karo pramonės ir suvaldymo klausimai, ir resursų klausimai, ir neaišku, ar jie to turi. Kol kas akcentas, aišku, denamas į daug paprastesnius dalykus, apie ką vėlgi praėjusiu laidu šiek tiek, nu, ne šiek tiek, pakankamai nemažai, mes išnekėjome FPV dronus, užsidėkinius, valdai, tai yra visiškai šių dienų karo realybė. Abi pusės tai sėkmingai naudoja, rusai turi savo mokyklas, ukrainiečiai turi savo mokyklas, organizuoja nu, tiesiog renginius. Apie ekosistemą šitą dalyką. Jo, būtent apie tą ekosistemą, kai kalbėjome, visa tai yra jau dabartis ir visa tai tiesiog plečiama, bet aišku, ir tai turi savo efektą, prasme, taip, kaip sugebama valdyti tuos dronus, tiek viena, tiek kita pusė turi savų tikrai asų. Kaip pirmo pasaulinio karo metu pradėjo skraityti naikintuvai, tada atsirado asai, nes jie sugebėdavo tiesiog savo įgūdžių dėka numušti, ne dėl to, kad būtų labai geras modernus naikintuvas, nes nu, buvo daugiau mažiau panašus modeliai ir tiesiog su tuo pačiu modeliu vienas, kodėl lakūnas gali numušti daugiau, kitas mažiau, dėl to, kad yra įgūdžiai. Tai lygiai taip pačianais yra įgūdžiai valdyti tą paprastą primityvų droną, taip kaip tada buvo prieš 100 metų pakankamai primityvus lėktuvai. Ir su tais įgūdžiais tu gali pasiekti gerą efektą, kuris tau atstoja minosvaidį, kuris tau atstoja net kartais prieš tankinį ginklą. Čia buvo tas interviu, tiksliau postas ukrainietės vienos buvusios parlamentarės, kuri karo pradžioje išmoko valdyti tą prieš tankinį ukrainietišką kompleksą Stugna. Ir viskas su tuo gerai, bet tų raketų pagaminama per mažai per metus, sudėtingai nepaisant viso poreikio, nepaisant kiek kartų zysta, daug paprasčiau yra valdyti droną, kurio efektyvumas gali būti panašus bent jau tam tikromis situacijomis, tam tikrų situacijų metu, kai tu gali iš didelio atstumo tiesiog prišęs tą RPG sprokstamąją dalį nukreipti į, nu, tarkime, minkštą vietą. Nebūtinai gali būti veikiantis tankas, gali būti važiuojantis tankas ar šarvuotis, bet tu jį gali išmobilizuoti, tu gali išgazinti įgulą, pabėgo, tu gali jį damušti, pribaigti, dažniausiai taip ir būna, kad pribaigiami tie taikiniai tai keletas smūgių. Tai visi taiklus granatų įmetimai liukai yra iš tikrųjų po to, kaip komanda pabėgus taip, yra. Taip, dažniausiai taip yra. Ne visada, tarpsime, būtent tų asų būna, kurie bando evakuoti, buvo vienas irgi įrašas, kur bando vienas tankas kitą evakuoti, ir tada bum, granatai atveria liuką, nes tada reikia kitą pasižiūrėti, atidaryti, ir tada abudu tankai yra, nu, pleškantis. Tai, nu, visa šita yra gražu, bet klausimas tas pats kyla, nu, ką praėjusiu laidu kėliau, ir nu, teko dalyvauti vienam susitikime ir tas požiūris į dronus vis dar pas mus, tai turiu menį vakaruose ir čia Lietuvoje, vis dar yra nu, labai, kaip čia pasakyti, ne tai kad prieštaringas, bet kartais jisai yra arogantiškas. Kodėl arogantiškas? Galbūt gerąją prasme, galbūt teisinga prasme. Čia yra tiesiog dvi stovyklos, dvi filosofijos, kad viena sako, nepervertinkime to vaidmens, nes dronas teritorijų mums neužims, visą darbą vis tiek padaro artilerija, manevras,
mes taip nekariautumėm visų pirma, kadangi nu, mes turime, mes čia vakaruose, mes neleistumėm tokioj situacijai kilti, čia nebūtų jokių apkasų, atskristų aviacija, sudaužytų viską, pamatytų tikrai tuos, kurie yra sausumoje, kurie rengiasi paleisti dronus ir nu, tiesiog nebūtų tokių situacijų. Mhm. Kitagi stovykla sako, kad žiūrėkit, jūs planuojat taip, kaip jūs norite, kad, kaip jūs įsivaizduojat, kad kariautumėt, bet realus karas pamoko, kad kartais tenka nusileisti ant žemės ir tenka kasti tą apkasą, tenka naudoti tą droną ir jūs naudotumėt tą droną, naudotumėt tą kinišką droną, kurio dabar nenorite dėl įvairių apribojimų, bet jūs nesimokote to daryti, jūs nesiruošiate tam masiniu būdu, jūs galbūt nišinius kažkokius tai pajėgumus turite, varnelę užsidedate, bet jūs to nedarote, nu, nežiūrite tai rimtai, nevertinate to rimtai, vien todėl, kad jūs manote, kad jums tokio karo nereikės kariauti. Bet jūs negalite sau leisti tokios prabangos taip manyti, nes jums gali tai daryti kariauti. Aišku, ir karininkai apskritai negali sau leisti prabangos švaistyti savo energiją, resursus,